komentaras apie šį rungtynį? Labas vakaras. Manau, čia geriausiai tinkantis pasakymas tokio rungtynių, kad rungtynės trunka 40 minučių. Tai pradėjom tikrai gerai rungtynės ir po to užstrigom prieš jų besikeičiančią gynybą. Jie pradėjo keistis ir užtruko to laiko, kol suradom tuos žaidėjus, kurie balansą turėjo, kad turėtume tiek gynyboje, tiek puolime. Taip kad po to ketvirtas ketvirtis, manau, paskutinės ypač 6 minutės, tai buvo labai geras krepšinis ir čia vėl, kažkaip sakau, negali teisintis nei nuovargiu, nei kažkuo. Paprasčiausiai tikrai vyrai sužaidė labai gerai rungtynių pabaigą, protingai, kur reikėdavo padarydami pražangas, žaisdami kamuolį taip, kaip norėjom žaisti. Taip kad norėčiau pirmiausiai pasveikinti komandą su pergale, o Juventus irgi sužaidė tikrai labai geras rungtynės, tikrai vienu metu, kai pagavo tą ritmą, atsidarė visus ir sudėtingus metimus ir tokius kur tuos procentus, kur rizikavom, bet tikrai žaidė labai gerai. Dar labiau džiaugiamės, kad pavyko iškovoti pergalę. Buvote apkalbėta DJ Sealy prieš tų rungtynių seriją, dabar tačiau ne apie tai, norėčiau paklausti apie tai, kad jis lemiamu metu iššovė ir buvo labai svarbus komandai faktorius. Kiek esminis buvo tas DJ Sealy iššovimas šiandien? Niekam nenaujiena, jis yra mūsų vienas iš lyderių ir geriausių sprendėjų ir tai tokiais momentais mes priklausom, aišku, kad žaidžia gynyboje. Bet norim, kad jis turėtų kamuolį rankose ir būtų tas sprendėjas. Ir tikrai jisai sprendė tikrai gerai tas situacijas, kurias norim ir prie besikeičiančios gynybos ir po to jau kaip jie sugrįžo prie asmeninės gynybos. Taip kad jis yra tas žaidėjas, kuris tokiais momentais ir privalo pas mus komandą spręsti. Dar kalbant apie lyderystę, kai iškrito Krisas Kreimeris, atvyko Derekas Nygiamas, kiek esat patenkintas jo lyderystę jau praėjus šiokiam tokiam atkarpai rungtynių? Esam tikrai labai patenkinti. Pirmiausia, jo darbu, jo treniruotėse, jo tuo noru įeiti į komandą, tiek rūpinėje, tiek aikštelėje. Jisai visada yra susikaupęs, visada 100% atsidavęs, taip kad tikrai, manau, visiems matosi, kad jis mums tikrai daug duoda. Dvejopas jausmas. Liktai geras rungtynės turėjom. Taip, su stipria komanda, su Rytu, žinom, kas čia tokie, ką jie gali, kiek jie turi ir kokie turtingi, bet tokias rungtynės kažkaip skaudu pralaimėti yra. Skaudoka šiek tiek, ne tai, kad čia skaudu, dabar čia nepradėsim, vėl sekančios rungtynės čia, bet o ko pritruko pergalį? Išlaikyti koncentraciją gynyboje. Mes taiga, ten 4 minutės, 12 taškų, tai viskas gerai. Ir sugalvoju. Ten kažkas iš mūsų pagrindinių žaidėjų apačia 2-2, kur mes nesusitarė, iškart gavom 3-1, antrą 3-1 gavom, ten rankos nepakėlė, gavo, pastovėjom Sealy į veidą, te, trajek. Antras 3-1, 3-3 gavom, bam, liko 3-1. Opa, visi staiga, oi, čia mes jau dabar nebedidvirį. Tai va to Hevo Bairiai mane užkinsa tiesiog kaip treneriai. Kažkas tai leidžia savo pagalvoti, kad čia dabar apie 12-11 taškų, ten liko 4 minutės ir mes čia jau kažkaip tai kontroliuojam. Kontroliavom dėl to, kad mes 3 kelnius laikėm rytą gynyboje, su pančioje. Ir čia mentalitetas yra. Čia taip ugdosi tie, kaip sako, arba tu karžygys, arba salota. Vienas treneris gerai pasakė čia. Žinot kas. Tai tie karžygiai užaugo, kurie kenčia, kantriai. Jeigu yra susitarta, susitarimas, yra sutartis pasirašyta prieš sezoną, žaidėjo, kad gerai žaisiu, treneris pasakė ir darau, taip pat nebegalvoju, neišsikalinėjau. Ne kažkam tai vis, va, atsiranda noras kažkaip tai kitaip pasielgti. Gudriau pasielgsiu, arba pailsėsiu, gal pavargu, čia kažką kampą nukirsiu. Ką tu apgausi? Save apgavom ir gavom rungtynės. Pikta, nesinori pikt ant žaidėjų, tikrai neminėsiu čia pavardžių, bet. Tiesiog gail. Ir liktai tie žaidėjai gerai žaidė prieš tai. 3,5 kelnio, daugiau. Ir va pametėm koncentraciją gynybų. Ne tai, kad čia jie pataikė, mes leidom jiem pataikyti. Paprastas dalykas. Aišku, antras momentas yra prie visko, tai dar Parachauskas. Tai galingas žaidėjas. Niekaip negalėjome seniau uždaryti. Dvigubinam, jis ten pasisuka kaip ta. Tas
Antarktidos meška, ten išsilaksto tie šuniukai, tie, kur čia šalia, taip. Ten. Ir įmeta dublis vienas. Ką ten? Jeigu metą prameta kažkas ten iš jūtų snaiperių, tai jis vėl tam pasiema tą kamulį ir pakartoja. Nu, labai svarbus buvo. Mes jį labai gerai atakavom, buvo išimtas iš rungtynių, tris pražangas, bet kai leido jį to lemiamų momentų, nu, jis būtent ir tiem galbūt ir metimai, kai kurie jo pasakojo, nes jam dvigubint, nes kito varianto neturim. O tada perimetras atsidarė, plus, sakau, klaidas patys padarėm. Tai tikrai aukšto lygio didelis žmogus. Nu, kainuoja gal kaip mūsų visą Juventus komandą sezoną, tai nėra ko norėti. Tai, bet šiaip taip vykęs pirkinys labai laiku pas juos atsiradęs. Rungtynių pabaigoje polime netruko šaltų proto, komanda subėdavo, mes duotus. Jo, bandėm kažkaip tai patraukt pabandėm toks. Patraukt gali pas mus ten, kam reikia, čia dabar, kaip sako, priešininkam nesakysiu, bet pradėjom bandyti tokią laimę iš to toli kažkaip. Nu, tu pataikė, mes tu tritaškių negali pykti ir jie pataikė. Mes 12, jie 11, bet nu, tai be abejo. Klausimas teisingas. Pritruko šalto proto. Mūsų abudu žaidėjai gale, sakykime, nesužaidė to, ko norėjus. Ką mes buvom susitarę, nei pramušimas, neįvyko tie dalykai. Taip, pametėm galvas. Sakau, pirmiausia, tai gynyboje. Šia polyme vis dėlto gal jų nekaltinsiu, bet gynyboje mes tiesiog. Kada tu gauni tokį tritaškį, tai natūralu, tu truputį jau ir polyme pradedi kažkaip, tai, o, žiūrėti, gal čia, gal kitas mes, gal aš mesiu, o gal ne, gal taip. Tiesiog likom labai nuogai gynyboje. Nu, nuogas neimesi polyme po to, staiga nuogas lieki dabar. Buvai toks apsirengęs, nuogas gynyboje ir dabar dar nuogam reikia užpulti. Nu, ir nepataikėm tada irgi. Jūs galva, Martinas Gemenas, turite tie potencialą tokiuose dvikovose atsilaikyti prieš Parachovskį, galbūt ir be pagalbos, ką jūs galvojate? Ateityje, dabar žiūrint, kas yra ateitis, nes ateitis labai toks abstraktus dalykas. Artimiausia ateitis. Artimiausia vėl, kas čia artimiausia. Šitą sezoną, kitą sezoną. Kitą sezoną, šitą sezoną. Ką jūs galvojate? Aš galvoju, kad jam prieš tokio lygio kaip Parachauskius, kad tokius penktus numerius sulaikyti, jam dar reikia vieno sezono. Jis dabar sugreitėjo, buvo lėtas prieš sezoną, buvo toks kaip meškinas, bet būtų nepadėjo tas jo lėtumas. Dabar jis sugreitėjo, viskas gerai pas jį, bet dabar jam reikia dar tos raumenys greitus dar paversti tokiais metaliniais raumenim, kad tokius kaip Parachauskius įsiremtų tas alkunytė ir kad ir išlaikyti. Kol kas dar jam trūksta to, bet be abejo, jis turi visus galimybės ir aš manau, kad jis tą padarys ateityje.